sekmadienio vakarą visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su jumis savaitės rungtynės, kurias pristato Mezon. Ir mes esame Vilniaus Siemens arenoje. Čia netrukus įvyks pirmoji šio naujojo BetSafe LKL sezono grandų dvikova. Vilniaus rytas susitinka su Kauno Žalgirio ekipa. Pirmoji žaliai baltų ataka iš karto. Brendonas Deivisas arčiau krepšio prieš jį. Evaldas Kairys. Kairys bando atstovėti vienas prieš vieną. Dvikovoje yra atstovė. Dominikas Satonas buvo toliau nuo krepšio prieš jį. Paulius Jankūnas ir čia bando ūkiu pranokti Žalgirio priekinė linija galingai Satoną. Voltersas greitoje atakoje. Pirmieji rungtynių taškai. Šarūnas Jasikevičius mato ir pradėjo galioti akcentus. Gera gynyba leidžia susikurti ir gerą puolimą. Tai yra senas džiunglių posakis. Greitas Voltersas. Sužaidė prieš Brendoną Deivisą. Girdžiūnas. Dar viena sudėtinga ryto ataka iš toli. Atakuoja Dominikas Satonas. Tikrai ne ta žaidėja turi susimetimą. Geras Brendono Deiviso perdavimas ir čia trimis taškais galės atsakyti Edgaras Ulanovas. Po driblingo iš neblogos Vestermanas dar kartą pameta kamuolį. Bendžius greitoje atakoje Satonas prašoka jį Antanas Kavaliauskas ir du kelias sekundės dalys. Labai geras Kavaliausko vadinamas stepautas. Echodas iš distancijos atakuoja ir pataiko ryto aukštaūgis 16-23. Tomi ant gurkšnelio šviežio oro laisvės. Deivisas paleido jį pro dešinę pusę ir Deivisas siūlos į pagalbą Neitui Voltersui ir čia Volterso blokuoja ryto gynybą. Kairys laiko atėjo į pagalbą Girdžiūnui. Butkevičius po kontakto labai švelniai. Arnas Butkevičius, galime prisiminti, koks permainingas jo buvo praėjęs sezonas. Čia Milaknis iš toli, Žalgirio antrasis iš šios dienos rungtynės. Tai buvo tikrai neblogas variantas rytui. Mestermanas meta iš toli, Siliai. O Siliai jo palikti negalima. Tai yra tipinis metikas ryto komandoje. Milaknis. Įmeta kamuolį staigiai Laurynui Biručiui, šis ataka pabaigė dviem taškais. Tiesiog puikiai. Taip, Žalgirio pagrindinio atako organizatoriaus atkirtimas po komandos draugų yra labai svarbu tokiais. Prameta jau septintai šio sezono tritaškį. Neužtikrintai meta, visiškai laisvas ir nepataiko. Siliai, 3 taškai, 39, 37. Apie tai jau ant kartų kalbėjome šios transliacijos metu, tačiau reikia pasikartoti Biručius. Vaitas kaip prostovinti, prasiveržė pro Eivantą Bendžių. Bendžius atakuoja. Pro Eivantą Bendžių. Bendžius atakuoja išeigos ir pataiko dar vieną ryto tritaškį. Girdžiūnas vėl po driblingo imitavo, jog atakuos, o dabar Butkevičio atiduotas kamuolys pavirsta du taškus. Ir Silis su kamuoliu persimeta jį į kitą ranką, tęsiasi greitą ryto ataką. Čia ją užbaigė dviem taškais Martynas Echodas ir sudėti varžovų krepšį. Būtent Sirvydis laukia kamuolio ties tritaškio liniją, tačiau iš toli pataiko dydžiai Silis. Kiečių baudos aikštelėje, o daugiau atakuotų už distancijos rytas tikrai būtų patenkintas. Silis Pavargo didžiai Siliai, matyti buvo iš to gynybinio epizodo, Sirvydis. Vis tiek bėga greitai į puolimą, Vilniaus rytas iš pražumas. Milaknis, Grigonis, galbūt dabar pateisins savo rankelės tikslumą, tą ir daro. Stato nuo gynybos. Ta bandė daryti ir trečiojo kelio pabaigoje, Sirvydis dar kartą iš toliko taiko, Deivisas Sirvydis. Aš sakiau anksčiau, kad man praėjusio sezono Žalgirio sudėtis kiek labiau patinka nei šio Ulanovas. Milaknis netakuoja pirmoje bandymų iš toli, pagaisina varžovą. Voltersas atsikovoja kamuolį, pats meta bei pataiko. Iš ryto dviženklio pranašumo lieka Jarmui ir Deiviso paslaugos į šią ataką. Deivisas lieka prieš kairį. Į pagalbą ateina Satonas. Vėčiai tik nuo to pusę, kur nebuvo Satono. Brendonas Deivisas. Šiame ketvirtyje rytas yra surinkęs 5 taškus. Žalgiris 14. Grigonis vėl visiškai laisvas iš toli. Marius Grigonis ir Žalgiris vėl priekyje. Manau, kad taip čia moka. Kokia Žalgirio gynyba? Fantastika! Dukaškai. Grigonis. Arčiau krepšio. Kaip pradžiai atgauna DJ Siri, Marius Grigonis. Vėl prašė kamuolio Deivisas, vėl įmeta jam į Voltersas. Čia 2-1. 21-0. Satonas. Žalgiris iškovoja pergalę 76-69.